Labadiena šunieji žiūrovai. Šiandien kulinarinė laidoje makaronai pagal Marių. Taigi, nieko nelaukia, pradedame gaminti. Visų pirma, mums reikės užvirti vandenį. Tiesiog į paprastą puodą įpilame vandens. Šiam mūsų patiklui duosime pastą Zara makaronus. Spiralinius. 3 spalvų, tai kaip matome paprasti, su špinatais ir su pomidorais. Taipogi reikės dar prikaistuvių. Prikaistuvio reikės. Reikės prikaistuvių. Dargi mums reikės sūrio fermentinio. Rubuluokim sūrį. Va, sūris. Su skilutėm. Irgi makaronų reikės. Ne makaronų, pomidorų. La Bella San Marzano. Va, tokia graži moteriškė, čia makaronai yra. Pomidorai yra konservuoti, abie pirkti Thomas Phillips parduotuvėje. Na, šį kartą mūsų nieks neremia, bet mūsų jėgas atgyvins selita citrinų laimo gėrimas. Belieka pradėti gaminti. Jau paruoštos yra darbo priemonės, atidarytuvas konservams bei trintuvė sūriui. Lietuvių žodynas dar nepilnai įsisavintas. Deja. Na, darbą turėčiau pradėti nuo sūrio tarkavimo. Sūrį geriausia yra tarkuoti per morkinę pusę. Procesas nėra sudėtingas, o ne ilgas. Štai sūris pasitarkė jau, kadangi sunku filmuoti, tai suprasite, kad po pertraukos bus sustarkavęs. Kaip matome, sūris jau baigtas tarkuoti ir puodas vandenį jau beverdąs. Todėl reikia įdėti druskos. Druska, kaip sako vaikai pamatę, šiaušia. Druska, lys puodan. Ir pamaišome, kad gerai ištirptų druska. Ir tada pilame makaronus. Mačiau, porą išbėgo. Dailus makaronai. Ir pamaišome. Laik pasilieka virimui ir virsim kokias, virsiu aš ne mes, kokias nežinau, ten kiek nors minučių. Rūkštelėtų moč, puodas bėgo, o Marius buvo ne prie puodo. Apžiūrom, tik tai kraštukai apibėgė. Dėl to mums reikia sumažinti ugnį, kuri kažkodėl palikta ant maksimumo. O dangtį nukelime mums verdant nereikės. Jo, sumažinkime iki tiek, kol vis tiek puodas virs, kad tik nebėgtų, ir pamaišame. Vandens esą reikia 10 kartų daugiau negu makaronų, bet aš neklausau. Įpilsti pamiršome aliejuko ant makaronų, kad jie nesuliptų ir šiaip būtų kažkokie ten dar. O tam saulėtam pajūry prabėgo mūsų meilės dienos ir ašmenų ir tūmenį. Dabar atidaisime pomidorą, kurie nesinori atsidaromi. Na, tiesiog šio moderniu ir suksime. Sunku gyvena ranka. Galiausiai supilame visus pomidorus į mūsų prikaistuvį.
Не очень красиво, не очень. Išvalysiu. Štai makaronų virimas jau eina į pabaigą. Reikia dar pamaišyti. Nieko ypatingo nedarome, tik karts nuo karto pamaišime. Ohoho. Štai jau galime ir išjungti porą. O tuo tarpu užkaičiau prikaistuvyje pomidorus. Į jos pridėsime visokio plauko prieskonių. Tai antai bus ne ir ne. Vat. Picos prieskoniai, bet jie tiks. Taip pat dar pridėsiu raudonėlių, kurie nežinau kam gelbėja. Gal dar ko nors. Česnakų, be abejonės reikia pridėti. Taigi šitą, po to parodysiu kaip atrodo. Pridėjau čia druskos, čia dujų pipirų, česnakų granulių, picos prieskonių bei raudonėlių. Kaip visada nenorėjau nieko rizikuoti. Viską išmaišome ir kaitiname iki virimo. Tai trunka kokias gal 5 minutės viskas. O mūsų gerieji puodai izoliuojasi nuo oro ir toj pamatysit, kaip sunku juos atplėšti nuo paviršiaus. Dunda jau. Sutvarkome darbo vietą ir nukaušime makaronus. Su piršinėmis imsim makaronus, o matome mūsų padažėlis jau burbuliuoja, todėl ilgai nelaikysime. O dabar makaronų, šitą dar lengvai nusime. Mūsų gražiai makaronai. Atdarome langą, kad pasivaidintų. Netrukdysiu savo makaronų košti. Makaronai jau nukošti ir perplauti vandeniu, nesvarbu šilto ar šalto. Galime ir šalto geriau. Viskas nusunkta, yra nedidelės ugnies. Kaitinama, kad šiek tiek prasigaruotų, o padažas jau yra išjungtas ir tirpsta. Taigi galima sudėti viską vienon krūvon. Atsargiai pilsime padažą nuo makaronų. Kaip senai valgiau, neprisimenu. Ir be abejonės išmaišime. Taigi maišime ir šiek tiek pakaitiname. Gal tai galima pavadinti makaronų troškiniu, nes viskas tiesiog mirsta padažuose. Bet nesmė viskas po to taip sutirštėki, tai ko gero jau galima dėti sūrį po truputuką. Na, tai čia ir truputukas be abejo, bet sudėdame ir viską išmaišame. Greitai, kad nieks neprisiltų ir sūris nesusigabalotų. Labai mėgsta taip daryti. Ir taip sudėsime visą likusį sūrį. Štai taip viskas atrodo, sūris veikia kaip krakmolas, viskas sutirštės ir to galime išjungti. Sūris viskas baigta, uždengiam ir paliekam podą. Virtuvė jau tvarka, indai paruošti, belieka atidaryti podą ir pažiūrėti, kas čia gavosi. Kvepia makaronais, pomidorais ir česnakais. Gerai, belieka taip kaip nors įdėti tos makaronus ir tada žiūrėsim. Vien žiūrint juos mane apima palaima, kaip aš išgyvensiu bevalgydamas. Ir šita mergaitė turbūt nori valgyti. Dar turiu šiek tiek. Na ką, einu valgyti. Labai noriu. Noriu dar.